Sveiki visi su jumis Minecraft Gaming Pros ir Minecraft. Arba kitaip Darius ir Vytautas. Mes šiandien paruošėm jums daug nuotykių. Taip, labai daug. Labai Vytautas. Labai daug. Nežinau, I'm a creeper. Gerai, varom. Tai vat, šiandien sugalvojom... Ką mes sugalvojom? Sugalvojom šitos santykius nukriaut. Jo. Šitie namai atrodo gaidiškai iš tikrųjų. Ir mes nutarėm čia viską nugriauti. Ir be to, kas nežino, kas čia yra, tai čia yra tasai blokas iš aisekos, tai yra šitos dimensijos. Jo, tai yra snowy blocks, snowy bricks. Ir be to, man atrodo, mes galim vieną dalyką pasidaryti. Paspausk E raidę, paspausk O raidę, kad rodytų visas ten tuos, žinai, tas sąmonės. No. O to prie options, highlights, show. Ir kas čia bus? Ir kai žiūrėsi į kokį bloką tau rodi, į ką žiūrėsi, tą rodys, kas ten per blokas. Ai, nu, o koks tavo bloks, ai, nu, lopeta. Okei, pelerararara. Tai va, mes aišku nerodysim, kaip statom, nes, nu, rodysim, bet tikrai... Pagreitinsim visą vaizdą. Nes čia labai boring būtų, tai va. Ja. 3, 2, 1, ate. Bye, bye. We'll be right back.
va, grįžome mes po ilgų statymų ir kančių ir mes jau pasiruošėm daryti. Tai va, namai dar nebaigti, dabar yra tik tai įrengtas kol kas vidus, kol kas mums tai reikėjo patogumų, tai yra štai čia mūsų sandėlys, kol kas tai svarbiausias dalykas. Mes čia viską sudėjom. Na jo, štai va, persikrausėme štai jų va šitą vietą, dar čia nebaigėm, stogo net nėra, išorė nebaigta, kažkoks kubas, rubikas ir panašiai. Čia mūsų gendžia vieta. Jo, gendžia būsina. Čia reik teliką, reik teliką, reik teliką. Pasidarysiu, net nežinau kas tai yra. Lol, bone chestą galima pasidaryti. Ką tugi? Bone chestą ir žiūrėk ką dar. Ko, what the fuck, ką tu čia dari? What the fuck is this? I don't fucking know. Kaip, ką tu čia, skeleton pumpkin. Iš. I got an idea, tarararara. Ir maždaug palapala. Aš jau supratau, ką tu nori padaryti, man atrodo. Atbaidysiu visus nubus. Ai, fuck, negaliu taip. Tuoj padėjau. Aš tai neprimenu jį. Ai, fuck, neišstiku, reik. Gerai, nesvarbu. Reik netą pasiimt. Bus gerai. What the fuck? Katana. Sultons. Va, gerai, kabantis, svarbu. Ne, nesvarbu, tai mes einam tada į seiką pasikapoti resursų. Jo, tai va, einam dabar trupačiuką pamaninti, nes kai girdėjome tame... Lema, ta muzika. Pasiėmų patytaus, tomytaus. Ja, ir ten tipa galima rasti... Torčių reik mum. Jo. Tai tada reik, tuoj paimsiu. Kur mūsų visi torčių? Aš turiu 26. Aš šiam keturis pasiemu. Toje dimensijoje reikia rasti požemėse, dungeonuose kažkokių tų snowplay, kur iš jų galima tam gauti geresnių ginklų. Jo, gali treidinti su tais bomžais, bomžemenais ir gausim. Nu, davai. Bet man jau kai nervintas portalas kartais, kai jis net neveik. What the fuck? Nu, jis iš esmės visados neveikia. O kodai jis taip? What the hell? Nežinau, gal... Magic happens. What the? Kaip tave pirmąjį? Man atrodo, čia naktis, jeigu čia taip įmanoma, kad čia tokia būtų, ar nežinau. Gerai, kur pradedam mainint? Pala, reikia keivą rasti, nuo keivų geriausiai netoli buvau radęs, žiūrėjai, sek manim. Sek manim, nu seku tavim. Aš seku. Čia kažkur baukai nuėjęs blokų pasirankyti, kažkur čia netoli, kas čia? Wow! Kas kur? Žemės išlindo tie. 1000 laifų? Ai, čia tas gai... What the fuck, spjaudo kažkas su mani. Ne! Bėg. I believe I can run. Oži. Tavus tu čia atkimarinės viską? Ne, pala, man tamsų kažkinui. Nu jo, pala, žiūrėk, brightness. Visi paprasta cobblestone išmeta, tai net neapsimoka maininant. Maininam tik gerus resursus girdi, nes čia tušūt vėl prisimaininsim, vėl pilni čas, tai mes. Good luck to find... Karoči, čia iš viso net nieko nėra. O, čia grybas. Grybai. Galiu paimt grybus. Nup. Pala, per mini mapą galim pažiūrėti, kas iš viso čia požemėse yra. Aš tai jau senai žiūriu, bet man čia tamsų kaišiknų ir aš nieko nematau. Radau. Matai? Ką? Kažkokią sistemą radau. Kur tu ją matai? Va, jinai giliau prasideda. Jų čia pilna. Va, ten yra. Tau po kairę. Jo, aš dabar ten ir kasuos. What the fuck, kas ten yra, kažkai labirintai? Tai va, tas ir yra, ten tie dungeonai, kuriuose ir sakoma, kad yra snowflake. Oh. Wow, tu žiūrėk, ką radom. Oh, bitch, die. Bitch, die now. Aš jau nepasiekiu, jūs gaidi. Užmušiau. Tik jos ką nors išmet. Ai jo, bet tokį ten buvom pagreitę, nes šį užmušiu ir išmetę snow shardą lygį. Ai, nu. Pala, man čia tamsų kažkai. Gerai, aš čia maininu. Kur tu? Gerai. Ai, nu gerai. Gal taip sakai, taip rasim ką nors čia? O ką mes čia gal? Cobblestone? Nu, aš sakau cobblestone. What the fuck, man? O man rašo per ten tą šūdą, kad icy stone. Nu jo. Nu, iš esmės, tu žiūri į Icy Stone, jis yra Icy Stone'as, bet jisai dropina tą. Okei,
Viskas radau, oh my god, lol. Palauk, čia Šitą. Ačiū jį užmušt. What the fuck, jis nesimainin? Mėginu apkasti aplinkui. Palauk, gal čia kažkur įėjimas yra. Čia kažką girdžiu. Aš irgi girdžiu. Okei. What's up? Kažkokie balandžiai skraido. Aš tai nieko, tu ką įėjai? Ne. Bet aš mėginu čia kažkaip prasti įėjimą, da kažką. Blemba, žinai. Jis yra, žinai kokio aukščio, jis yra 1, 2, 3, aš matau, nes aš mėginu pragriauti, bet... What the gal fuck? TNT suveiktų? I have no clue. Čia gal kažkoks įėjims yra, da kažkas. O, kažkokia ore. Čia spawns yra. Aš žinau, kad čia spawnas yra. Kažkio rolum 200 life ir aš jo šią galiu užlūrinau. O, kapui. Kaip tu iš viso ten, ką tu pat radai ten? Ateik čia, ateik čia, žiūrėk. Oik tu savo, žiūrėk, kiek aš jį užlūrinau. Tu ką, įėjai vidu? Ne, jie čia tiesiog stovo šios kartų. Ha, nubai. Visus lesu. Tik čia, nubai, nubai, nubai. La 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 la. Gerai, tą nuduosiu. Tiesi net. Oik tu čia, gal gerų daiktų gausiu. Ai, žiūrė, lol, radai, ai, nu va, ir yra įėjimas. Na, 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 pala, padarysiu. Sakiau, ar radai įėjimas, sako, ne. Tai čia neįjims, čia, žiūrė, kai mob spavino ir gerą pasidarė. Tai čia ir yra įėjimas. O, čia ardai, negaliu paimti. Ha, ha, kai awesome. Okei, okei. Net nereikės, žiūrėk, darytas mob spavino, ką aš jėgau, nieko negu. Nedasikiu, šardų paimti. Žiūrė, nedasikiu. Pala. Ne, reikia tiesiog padaryti, žiūrėk, tokį dalyką. Čia gali mainint tuos? Ne. What the fuck? Čia kaip vieną. Aš ne... Tu ką čia lauk su savo slime ten tuo? Su slime, nu, ne, ne su slime, o su šituo arabiai, var, kad nesinaudotų. Wow! Kas čia buvo? Ai, baigės, angeris, okei. Wow. Čia rolum kažkokią galvą apie perkriptą, kad čia gond. Kuri ta galva, bambai? What the fuck? Pope. Nerinkai knockback toks ir... Kol priimta subit. O, nu visą davint. Galėjame vidą, nes vis tiek daugiau tokių darės. Tai kai tu įeisi? Ai. Plane. Oh, sweet Jesus. Žiūrėk, padarom taip, padarom taip. Va, dabar gali tą nudaužti. Dabar lip. Žiūrėk, taip pabiškiai ateisim. Nes mums tuos šardus kažkaip tai reikia paimti. Ai, tuo negali kirs. Arba reikia kažkokia pikeksą. Šį keksą reikia pasidaryti. I have an idea. Kas? What the f... Ai, lol, nu. O, tu kurmi. Pusė gyvybės liko. Vo, gerai. Ta-na-na-na, ta-na-na-na. Man vienas darė trenkimas ir aš... Oh, shit. Balonas ir batonas. Aš tu... Frozen šardus jame. Okei. Nu, davai, pareikia čia kumpį. Nu, ta, jau senai žinojom, kad Frozen Shardus. Blema, kiek jiems daug gyb ir kiek tu daug apsipai. Aaaa. Nu, gali man net atsibola jau. Bet tai už tai, pala, ką galim iš tų šardų gauti? Tu pakirs, aš noriu pažiūrėti. Makaronų. Uuu, iš jų gali gauti Ice Stone'ą, ką iš to Ice Stone'ą? Allow Flight, galim skraidyti su tuo armoru. Really? Okei, Frost Cannon, what the fuck, ir Range Damage 8. Toliau galim pasidaryti Frost Swordą. Oh, 10 mėlė, 5000 uses, slows enemies for 2 seconds. Bet čia logiškai padaryta, kad tas tuneliukas namo spawna tam padarytas, kad negalėtų padaryti šitų mob grinderių. Ai, wow, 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 pusę life'os. Okei. Okay. How the hell? Oh, shit. Čia kažkaip mums reikia. LOL. You suck. Man. You just suck. Padaryk šį keksą, jeigu yra. Your home is missing. Grįžk namo, nes aš esu atsimeni to undinė saloj. I know. Kas yra? Hello, Zoidbergs. Zoidberg yra tai? No. Okei. Jau čia pilna. O kaip man čia išėjai dabar? LOL, lūsų Zoidbergs. Eik tu savo, eik tu savo. Ir tas gaidys. Lo, tas Zoidbergas dar lygi šio laupį.
Aš tą daužau gaidį. Seniau neužmuždavau, dabar užmušiu. O, užmušau tą kažkokį frustą. Užmušiau Zoidbergą. Zoidberg? Mhm. Okei. Tai gal mes ir čia baigsim epizodą? Ar kaip? Toj pala, žinai, aš labai atradau tas Zoidbergui gerą panaudojimą. Kokį? Blem, jisai gerų itemų iš jo galim daryti, bet nežinau kaip aquatic kažkokius ingotus ar kažką darytis. Jeigu surašiau kaip kažkokius aquatic pasidaryti, tada blemą vis galėtume gerų itemų. Ai, bet aš pasiklydau tunelėse. Tik ten netaip jis išeit. Na tai tu kol tu išeisi, aš jau biškį Zoidbergų pažadysiu. Visų pirma, jeigu aš išeisiu. I hope so. I hope too. But you know, things happen. Gerai, man reikia skilės, iš skilės yra patogiau žudyti. Tiksliau vienu iš bloko žemiau. Shit, jis praėjo mano apsaugą. Aš net nesivaizduoju, reikėjo mums torčiam. Dabar nerandu kiek. Shit! Ha, Zoidberg OP. Jie vis dar OP. Gerai, čia ne tas kelis. Lol, su svordu, zombis. Kaip tau tai? Dar ne tokių prikolų esu matę. Jo, mes esam matę Zoidbergų. Yes. What the fuck, kur čia šim? Šį kartą tu mirsi. Zoidbergų? Jo, ir iš kartų mirė jis. Zoidbergų. Antras tu irgi mirsi. O ką jį išmet? Krabą patį. Ne, jokau, iš tikrųjų ten tą kažkokį. Feel those GDs, Frost. Blood Gems World. Okay, go, Blood Gems World. Eina sau, kokie jie galingi. Okay, now we are fucked up. LOL? Now we are fucked up. Einam Zoidbergą užmušti. Good job. Na jo, einam dabar Zoidbergą, dar tą užmušim žė. O kitame... Eina sau, matai ten didelių. Varysim vieną, užmuš didelį. O, išmetas vardas zombius. Pala. Padėk man. Aš nuo mažo pasikraunam, mes dar turėtume eiti didelį užmušti. Einam. Einam tą didelį, vieną užmušam ir... Pala, pažiūrim, ar jis mane puls. Aišku, ką puls. Oh shit. Ne, pola. Vieną aš pasijamu. Tu matai 500 gyvybių. 500? What the fuck? You joking? Mums reikia... iš... Pingpongą reik žaisti. Ne, tas tavo pingpongas man atmušė ir aš mirštu. Nu gerai, gal kaip nors paimsim, žiūrėk. Jeigu jis išmės 500 stantų. Nu pat žinai ko. Krab, klaus, patys, salotų, čigonų, nežinau. Jo. Oh shit, kiks damage daro. Tiesiog reik, va, taip stovėti, viskas. Nu tu... Gal paimsiu čia. Bet blemba, kai jis daug laifų turi, čia biškai... Ha, man būtent. Tie, kurie kažkokio nesąmonį jaučiu, prigėrė buvo. Ne, juos praeikia žudyti su pačiais geriausiais atomis, šiuo, tada eina daug gauti jų. Wow, okay, that was bad. Nu, žudžiau jį! Į ką išmetė? Tavo lavoną. Damn it! Leave it! Palikime... Vieną, ten tą krabą patį kažkokį... Trys aquatic palettes! Štai iš kur jų gauti reikia. Kas tas yra? Aquatic palettes iš jų galima vėliau krabžę, aš tu vieną parodysiu. Tris išmetė, žiai, iš jų reikia daryti pure aquatic palettes, iš jų aquatic ingotus, o iš jų pasižiūrėk. Aquatic ingot? 10 000 uses. Okei. 10 000, va čia tai tokie OP dalykai. Žiūrėk, yra kažkoks crab claw cannon. 19 damage'ą ir... Ir iš kaktus. Dual claw, pasižiūrėk, dual claw 4 900, ai, nu čia vėmas. Ocean Knife 14 damage, Dual Claw, ai, nu va. Čia, Claw and Horror 4 range damage. Range? Infinity uses Aqua Strike chest plate, oh my god. Infinity uses. Va, šitą mums reikės pasigaminti, bet blamą tu neįsivaizdu. Einam krabų kaput. Nu, ne dabar, nes jie blamą, bet kol mes vieną užmušom. Mes kol vieną ingotą gausim, praeis 10 minučių, dar daugiau. I don't care, I kill crab. Krabai OP, mes pirmame epizode prieš jos prasileidom, dabar ain't happening on this episode. Davai, pareik čia. Jis man iš vieną hitą dar. Jeigu pat... Žiūrėk, ping-pongs gerai vyksta.
Man vieną gyvybę liko. Lau. Man mišių daugiau? Ok, judai. Gerai, man atrodo, jau reikia baigti. Tuoj, pala, krabų užmušu. Nu ir tada aš ateinu padėsiu. Tas krabas jau kokį turi 200 life. Nes nemanau. Tas words UP yra, jis infinity user. Sveikat. Užmušiau. Rimtais? Išmetė 3 akvatiktos irgi. Jo, jis tik po 3 ir metą. Tik kam mes per minutį užmušam? Taip ir, tai jeigu reikia 9, tai 3 king krabai duoda vieną ingotą. Okei, tai mes pala. Pamėgim. Ne, tai mane tiek... Kas nežina pats kuris kart. Pažiūrėk, kaip mes einam. Jau, video pavadinimą aš žinau. Pink power. Okei, fucking 2 laimės. Nu, what the fuck? You Zoidberg lievs killer. Geza, kai užlūrinau. Davai. O, nužudžiau. Ir turiu 2 crab claw ir 7 aquatic palets. Du, man. Fuck you. Okay. I make. Okay, tada padarau vieną ingotą. Kas čia pure aquatic palets? Ai, tai tik tą gauni. Jim tą. Tai nu žodžiu, baigiam šitą epizodą. Gerai, tai ačiū, kad žiūrėjote, nusukit į Vytauto kanalą, nusukit ir mano kanalą. Bet jinai dar jau susukit, nors ir ten tralalo. Tai susitiksime kitame epizode, su jumis buvo Minecraft ir Vytautas, Minecraft Gaming Pro ir Darius. Ir ate. Ate.